Tarptautinės moters dienos išvakarėse Delfi televizija pradeda tiesioginę transliaciją iš dabartiniai savo varžovais vienoje komandoje. Dominikas Domarkas iš kairio atakos krašto Manulė maratona. Alekomte prarado dar vieną kamuolį. Puikiai Žygimantas Janavičius maitina Simą Galtinis šiame sezone. Pagal rezultatyvumą mama matas jo gėlą Žygimantą Janavičius. Ir dar kartą iš kairio krašto Martynas Mažeika, kosminis. Tomas Digbė savo stichijoje turi erdvės. Ir čia Jogminas. Klaipėdiečiams trumpos atsarginių žaidėjų suolas. Gali komplikuoti situaciją. Benas Griciūnas. Šį kartą perskaito jo sumanymą Tomas Digbė. Savo būdingų stiliumi Tomas Digbė pataiko 4-0 Prienų komandos atsakymas. Ryto ir Kauno Žalgirio ekipose. Puikiai, trečiai kėlinį pradeda prie... Buvo kamuolys labai forsuot, reikėjo pabaigoje. Dimša iš pokrepšio įsirašo 2 taškus. Reikia nusimest, Stankevičius priversinai labai aukštą trajektoriją. Stankevičiaus kosminis 3 taškis. Sargiūnas iš toli. Pataiko Ignas Sargiūnas. Lekamte Dimša. Pataiko Gidys Dimša ir Norberto Gigos pražanga. Kai Lekamte atiduotas kamuolys. Šios lalomas ir koks perdavimas Manu Lekamte. O čia jau aukštasis pilotas. Buvo erdvės ir tokius metimus gali pataikyti Prienų komandos. Čia į krūvą atiduotas kamuolys Domarkas. Galimybė jam išlyginti rezultatą. Tampa realybė. Ignas Sargiūnas ryštasi su žaisimą. Tokioje veiksmo dramoje. Mindaugas Sušinskas iš toli pataiko. Ir sukrauna 5 rezultatyvių perdavimų. 9 naudingumo balai. Matas Jogėla deda tašką šiose rungtynėse, kuriuose 72-66. Prienusi, bet komanda buvo pajėgesnė ir turnyrai.